Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Tarp keturių sienų. Laidą Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital. Labai diena, gerbimi klausytojai ir žiūrovai, jūsų eteryje Žinių radijas ir laida Tarp keturių sienų. Nekilnojamo turto brokeris Mantas Mikočiūnas šiandieną kalbės apie Druskininkus ir Druskininkų nekilnojamo turto rinką, o laidos pavadinimas yra Druskininkų nekilnojamo turto rinkai naujas etapas. Ir apie naują etapą pasišnekėsim su Tech City marketingo ir komunikacijos vadove Guoda Stašaityte. Sveiki, Guoda. Sveiki. Tai sakyk, kaip ir kuo kvepuoja Druskininkų nekilnojamo turto rinka pandemijos nūdieną? Kaip jinai atrodo šiai dienai? Ko gero, reikėtų sakyti, kad ta rinka po truputėlį, na, jinai įsivažiuoja, atsigauna. Jeigu kalbėtume apie patį kaip miestą, tai jisai labai sparčiai atsigauna. Manau, kad Atsigauna nuo ko, nes jisai ir toks atsigavęs visą laiką buvo. Na, Druskininkus kaip kurorta pandemija ir, na, griežtesni ribojimai, tai buvo gerokai pristabdę. Na, ir uždarė, sakykime, netgi tam tikrų metu, ar ne, kai įstaigos negalėjo veikti, žmonės nevažiavo tenai. Dabar panašu, kad viskas grįžta į savas vėžes, sakykime, žmonių daugėja. Savaitgaliais turbūt Druskininkai yra sausakimši palyginus su savaitės dienomis, tuomet vyksta, na, tuomet yra mažiau žmonių, bet, na, iš esmės ten gyvybė vyksta, o kur gyvybė, ten ir tas nekilnojamas turtas, na, jisai juda. Ir kaipgi kilo tokia mintis ir apie pačią mintį, kaip atsirado Tech City, Tech Spa, pavadinkim taip, ir kokie jos mintis ir kaip jinai kilo. Tai turbūt reikėtų pradėti nuo tos priešistorės, kad Tech City turi savyje, ar ne, tarp savo valdomų lokacijų, turi, na, gerai žinoma, Vilnius Tech Park lokaciją, kuriai kaip tik vat, šiomis dienomis, tiksliau kitą savaitę, sueina 5 metai ir turbūt tai minčiai apie darbostogų erdvę kažkur jau irgi turbūt yra apie 5 metus. Darbostogos čia yra tas pavadinimas, ne, kurį visi žino kaip workation turbūt. Taip, ne? Taip, tai čia lietuviškas atitikmo. Supratau, darbostogos. Gerai, gerai, labai gerai pasirodo ir iš tos laidos išsinešiu kažką naujo. Taip, tai vat, iš tiesų tai ta mintis tarp Vilnius Tech Parko bendruomenės jau jinai prieš kokius 5 metus pradėjo sklaidyti, mes matėm, kad tos darbostogų temos yra aktualios bendruomeniai, įdomios. Tik tai daug kas įsivaizdavo, kad tai galima daryti užsienyje, o apie Lietuvą, na, taip, na, nedaug kas kalbėjo ir mes turėjom tą mintį, kad reikėtų ir Lietuvoje kažko panašaus. Tai vat ta mintis turbūt gimė iš mūsų bendruomenės, kad Lietuvoje reikėtų workation vietos. Gerai, ir kaip vat, čia Druskininkai tada pasitaikė po ranką? Vėlgi turim sakyti ačiū savo bendruomeniai dėl to, kad mes jų klausėm, žmonių klausėm, kur jie norėtų apsistoti būtent darbostogų metu, tai mes darėm apklausą, buvo pasirinkimai ir pajūris, ir kiti kurortai, ką dar turim Lietuvoje, Druskininkai nugalėjo. Gerai, aš manau, kad turbūt pelnytai nugalėjo. Ir kas atvyksta į juos, pas jūs darbostogoms? Atvyksta iš tiesų įvairių spektrą žmonių, tai nuo tų vadinamų freelancerių, ar ne, kurie dirba savo, kurie savo darbo vietą visiškai lankščiai reguliuojasi patys, atvyksta įvairios kūrybinės agentūros, tech įmonės, tai pavieniai šiaip žmonės, tai ta prasme labai platus spektras. Kiek jūs jų galite vienu kartu priimti? Mes turim miegui skirtas 52 vietas. Tai vat, o tiek darbui? Žmonių 47. Šiek tiek kelio mažiau. Supratau, tai žodžiu, kol kiti miega, dar 5 gali padirbėti. O gerai, o tai
Ar taip jau gaunasi, kad visi, kurie atvažiuoja tenai padirbėti, sakykime, ir apsistoja pas jūs, arba atvirkščiai, kurie apsistoja pas jūs tenai ir padirbėti atvyksta? Ar būna taip, kad, pavyzdžiui, kažkas atvyksta padirbėti, bet gyvena kitur, arba atvirkščiai? Būna tokių variantų. Šiaip turbūt didžioji dauguma yra tų, kurie ir gyvena, ir dirba pas mus. Būna įvairių variantų, kas, sakykime, derina šeimos poilsį ar ne, ir savo darbą, tie galbūt renkasi kažkokius centrus, kurie labiau atlieptų šeimos poreikius, tai būna tų variantų, bet jie tokie, sakyčiau, labiau išimtis yra. Dažniausiai viskas vyksta viename. Dažniausiai taip, ir dažniausiai mes laukiam būtent įmonių, kurios organizuojasi jau savo kažkokią tai ir veiklą, ir ta mūsų erdvė patampa ne tik tai darbo tokia vieta, bet ir įvairių veiklų, bendrų piragų kepimų, ten stalo žaidimų ir panašių dalykų. Supratau. O kaip rinkotės pačią vietą ir patį statinį, sakykime, kuriame jau vat tą savo veiklą vystot, ir ar vieta jūs susirado? Mes rinkomės iš keletos objektų, šiaip Tekziti bendrai kuriasi dažniausiai pastatuose su istorija, ir kaip ir tų naujų pastatų mes nestatome, tai ir net nebuvo tokios idėjos, kad kažką tai naujo savo statyti. Ir ta lokacija, kur dabar yra įsikūrusi Tekspa, atrodo, kaip jie galima pasakyti, ne, jinai yra ant Druskonio ežero kranto. Tai visi, sakykime, svertai iš tos lokacijos pusiai, ir vienas iš pagrindinių argumentų, kodėl įsikūrėm čia. Kad matot fontaną per langus. Tikrai taip, sėdi, dirbi ir matai fontaną pro langą ir ežerą. Ir gerai, o ir tai istorija tuo pastato? Tame pastate, šiaip ir šią dieną, ten dar dalis to dalyje pastato yra bankas. Kažkadaise tenai buvo kažkas kaip pinigų saugykla, ir iš tiesų mes ir patys turime dabar tą, mes jį vadiname taip tarpusavyje bunkerį, kur yra tokie maži kambariukai, kurie buvo tikrai skirti laikyti pinigams. Tai gali priimti taip iš labai arti istoriją pamatyti. Tai va. Žodžiu, ir pinigus materializuojat, ne? Kad jau ten jūs jau visas pastatas apie pinigus visą laiką, tai jeigu jau kas atvyko minčių pageneruot, kaip pinigus uždirbt, tai pati ta vieta. Taip, jinai pati iš savęs tam įkvėpė. Gerai, pagalbėkime apie geografinius taškus. Iš kur atvyksta daugiausiai? Kas atvyksta, jau kaip ir apkalbėjom, daugiau mažiau, bet iš kur atvyksta? Mūsų svečiai didžioji dauguma yra lietuviai. Ir tie lietuviai daugiausiai jų turbūt yra iš Vilniaus, šiek tiek mažesnė dalis iš Kauno, ir kiti jau pasiskirsto per kaip Lietuvą. Kaip nekeista bebūtų. Iš Vilniaus turbūt mažiau iš Kauno. Taip, ir turbūt tikrai čia nėra nieko keisto, Vilnius yra gana netoli nuo Druskininkų, ir kadangi kurortas tikrai puikus, tai vilniečiams ir patrauklus pasirinkimas. Patogu, daugiausiai turbūt yra tų, sakykime, laisvai samdomų vadinamų freelancerių šituose miestuose greičiausiai, kurie gali sau leisti. Nors dabar nuotolinis tas darbas yra nemažai kam priimtinas, ir nemažai kas gali sau leisti išvažiuoti ir dirbti turbūt nuotoliniu būdu. Kokiam laikui dažniausiai atvažiuoja žmonės pas jūs? Taip vat ir padirbti, ir pasilsėti per brūkšnelį turbūt. Tai priklauso tas atvykimo laikas būtent nuo pačių svečių, ar ne. Jeigu tai yra įmonė, dažniausiai jos renkasi darbo savaitės būtent rėmų, sakykime, tam, kad paliktų savo darbuotojams laisvą savaitgalį. Kartais būna tokių, kurie atvyksta ir visai savaitėj. Ilgesnį poilsį ir darbą kartu renkasi ir tie vadinami freelanceriai. Ir dar turbūt atskira kategorija yra žmonių, kurie renkasi tiesiog savaitgalius. Tai vėlgi tas... Yra ir tokių. Yra ir tokių. Kuriem per mažai darbo buvo pirmąjį penktadienį, atvažiuoja savaitgalį padirbėti. Kartais taip reikia. Tikrai taip.
Ir gerai, ir tada iš tų to, kas, sakykime, svečias atvyksta ir jūs siūlot darbo vietą, jūs siūlot jam įvairiaus tipažo kambarius, kiek aš mačiau. Tai. Ką dar siūlot? Tai turbūt reikėtų ir akcentuoti tai, kad tos darbo erdvės tai yra pagrindas, ką mes siūlome, visgi na, mūsų pati veikla yra labiausiai ir orientuota į tai. Ir mes labai siūlom gerai pasiplanuoti tą laiką, nes tai yra darbostogas, mes visi atvykstam na, teisingai išnaudoti tą laiką, kada dirbam, kada ilsimės. Tai va tas ir principas yra toksai, kad mes pasiūlome puikią darbo vietą, patogią, įkvepiančią, o po to mes galime pasiūlyti na, įvairius dalykus, kaip spa procedūros, kaip įvairios pramogos, ką suteikia mūsų partneriai. Tai, bet jūs taip. Ne patys visą tai turit, jūs tiesiog rekomenduojat. Teisingai suprantu. Mes rekomenduojam, mes galim suplanuoti, užsakyti ir pasirūpinti, kad žmogui tektų tik tai nueiti į reikiamą vietą ir pasimėgauti. O Druskininkuose jų nėra stokos, kaip suprantu, tų taškų. Tikrai ne, Druskininkai yra tikrai labai turtingas viskuo miestas ir žinoma, jau spa procedūros, tai jau čia kaip ir kas be ko, ar ne, aišku, bet ir kitų pramogų tikrai yra daug, tai ir būtent mes kartais kaip tiesiog, ar ne, turistai atvykstam į tą miestą, mes ne viską žinom, ne viską randam, tai vat mūsų, kaip ta spa misija yra parodyti, kiek dar daug Druskininkose galima atrast, pamatyti ir nuveikti. Pats konceptas, jisai labiau toks, sakykime, priimtinas, mėgiamas ir naudojamas vasarą ar žiemą? Aš turiu omeny šaltuoju ar šiltuoju periodu? Na, iš mūsų perspektyvos dar yra gana sudėtinga pasakyti. Kiek jūs laiko gyvuojat? Mes savo erdvę atidarėm gegužės mėnesį. Oi, tai jūs dar tų speigo net nematėt? Mes dar nematėm, tai mes turim tik tai tam tikras prielaidas apie tai. Matėm, kad vasarą tikrai, na, Druskininkai, sakykime, populiarumo turi gana daug. Taip pat man įdomu, atsiprašau, kad pertrauksiu, ar vasaro, sakykime, atostogų tame įkarštyje, ar žmonės važiuoja tokiem dalykam kaip darbostogos? Važiuoja, tikrai taip, tikrai važiuoja ir darbostogos irgi yra kaip atostogos, ar ne? Mm-hmm. Tai, na vis tiek, yra tos šiek tiek sąsajos ir kai kuriems, tai na, tarsi savaime formuojasi tokia mintis, kad tos darbostogos ir gali būti tik vasarą. Visgi, ką mes pamatėm, darbostogos vyksta vasarą, bet kartais jas yra sudėtingiau suorganizuoti dėl to, kad daugelis, na, tarkim, jeigu kalbam apie įmonę, darbuotojų atostogauja iš tiesų, turi kažkokių kitokių planų būtent vasarą ir tuo metu tampa patrauklus ruduo ir žiema. Būtent darbostogų organizavimą. Ir aš įsivaizduoju tų ir paslaugų, kas jau liečia tą patį spa, užimtumas yra kur kas mažesnis ne vasarą. Tai priklauso turbūt greičiausiai nuo savaitės dienos, dėl to, kad jeigu tai yra savaitgalis, Druskininkai savaitgali, na, ošia iš tiesų. O veikia dar ten tie naktiniai visi pasilinksminimo vietos, visas jos leidžia, viskas ten tvarkoj? Veikia, viskas tvarkoj ir turbūt šiuo metu tai yra net geriau, negu mes įsivaizduotume, tai sakyčiau ir net rekomenduočiau nepabijot Druskininkos iš to ramus poilsio kartais ir išeiti ir į vakarinį. Išeiti taip ir į vakarinį gyvenimą. Supratau. Gerai, tai lauksim žiemos, pasižiūrėsim kaip žiemos, susitiksim pavasarį, papasakosit kaip sekėsi. O gerai. Kaip apskritai vertina Druskininkų nekilnojamo turto rinką ir ar ne laikas jai keistis šiai dienai, nes man taip atrodo, jinai jau yra tokia truputėlį nusistovėjus ir kažkuriuo metu labai didelį proveržį padarius ir daug kas, aišku, sako, kad tai be pigų kalbėti, kai pas tave mieste tiek daug buvusių senų sanatorijų, kurias galima perrekonstruoti, daug specialistų, kurie gali tenai dirbti ir panašiai. Bet mes jau nesigilinkim į tą istoriją, tai jau įvyko, miestas tikrai smarkiai pakilo, bet kaip pakilo, taip ir tas pakilimas ir jisai
man atrodo, paskutinį penkmetį yra truputėlį toks sustojęs. Ir vat man atrodo, jūsų produktas yra tokia naujovė, oro gurkšnis tokio šviežio nekilnojamo turto rinkai Druskininkuose. Ar jūs taip nemanot ir galbūt aš čia kažko nematau? Taip, tai iš vienos pusės vertinant, mes ir esam šiek tiek proveržis, atnešam naujų vėjų Druskininkus neabijotinai, nes mes vienintelis toks objektas, tokio tipo paslaugas siūlantis objektas. Ar Druskininkų rinkai nekilnojamo turto labai keistis reikėtų? Mūsų nuomonė, jinai šiuo metu visgi keičiasi. Druskininkose yra nupirkti pastatai, kurie bent 20 metų buvo nejudinti, tai Nemuno didžioji sanatorija, kuri visada, na, toksai, kaip sakykime, turbūt miesto šašas ar ne, atrodydavo. Dineikos parke taip pat sanatorija, na, jau turi naujus savininkus, Druskininkų įžymėsios medinės vilos irgi ruošiasi savo atnaujinimui, tai sujudimas vyksta, gerų ženklų yra, viso tai reiškia, kad investuotojai mato mieste potencialą, tikėtina, kad tas miestas, na, tikrai dar į priekį eis ir turi jisai to potencialą. Labai gerai, aš labai myliu Druskininkus, tai man kartais taip aš galvoju, taip energingai ir stipriai keliavo ir augo tas miestas, tai kažkaip pristigau aš tos energijos pastaraisiais metais, bet galbūt ir negali visą laiką taip stipriai ir taip greitai viskas keistis, tu labiau, kad yra žymiai sunkiau keistis, kai esi pasiekęs jau tam tikrą lygį. Gerai, o ko jūsų akimis, kaip teksitis? Turiuomenį, labiausiai trūksta šiai dienai Druskininkuose? Kaip tekziti, tai turbūt mes matytume tą trūkumą, na, ne per nekilnojamą turtą, ar ne, o labiau per žmogiškuosius dalykus ir Druskininkams iš tiesų... Nekilnojamas turtas ir žmogiškieji dalykai labai susiję. Taip, viena be kita, ar ne, nėra ir nebūtų. Tai vat Druskininkams mūsų akim trūksta jaunų žmonių, jaunų ir kuriančių žmonių. Pastoviai ten gyvenančių? Pastoviai ten gyvenančių, taip, nes, na, taip jau yra, turbūt tai nėra kažkoks išskirtinis miestas, iš daugelio mažesnių miestų jauni žmonės išvažiuoja ir retai kada grįžta. Tai Druskininkai kaip miestas, kaip kurortas turbūt turėtų būtent šiuo klausimu dar šiek tiek ir pastemti, pristraukti ir naujus jaunus gyventojus, ar ne, ir išvykusius jaunuolius, na, grįžti tenai ir kurti, nes miestas turi be galo daug potencialo, turi tokių objektų ir veiklų, ko neturi kiti miestai Lietuvoje. Pavyzdžiui. Tai Snow Arena. Olimpinis sporto centras, kas yra iš viso unikalu tą miestą, tai tų galimybių potencialo tikrai yra, reikia tik žmonių. Tų jau pastovių gyventojų, o ne, kad miestas būtų tik tai kurorto statuse, aš kaip suprantu tą. Tikrai taip, ir kad šiek tiek ir pasikeistų turbūt. Nes jaunimo, atsiprašau, kad per tas jaunimo atvažiuoja, bet atvažiuoja jie pailsėt. Būtent. Arba į darbostogas. Taip, tai būtent reikėtų tos tokias, na, gyvybės, sakykime, ne tik savaitgalinės, na, kaip ir minėjau anksčiau, tie Druskininkai turi gana kardinalų skirtumą, ką mes matom atvykę savaitgalį, ar ne, ir ką mes matom savaitės dienom. Ir iš tiesų, vat, būtent TechSpa klientai yra tie, kurie ir mato tą skirtumą, nes mes dar ir šitoj vietoj šiek tiek iš tų Druskininkų rėmų išeinam, nes mūsų klientai, kaip ir minėjau, jie atvažiuoja dažnai nuo pirmadienio iki penktadienio, tuo momentu, kada Druskininkai būna nurimę. Ar atvyksta ne Lietuvos piliečio iš užsienio? Esam turėję jau tokių svečių, dar nedaug, bet, na, mūsų ambicijų yra turėti jų daugiau. Tai... Iš kur daugiausiai nepaslaptis? Turėjom prancūzų iš tiesų komandą. Tai va, tai... Bet čia toks vienetinis labiau, ne? Taip, čia toks labiau vienetinis atvejis. Supratau. Tai vis dėlto, jeigu taip vat pasižiūrėjus, labiau tech ar labiau spa? Kuo viliojat žmonės ten atvykstančius? Balansu iš tiesų viliojam. Balansu dėl to, kad...
mes nesam standartinis viešbutis, kuris siūlo atvykite pas mus padirbti, bet dirbsite prie kambario stalo, ar ne, arba ten... Foje. Arba foje, kažkur, kur geresnis interneto ryšys. Tai iš tiesų mes tikrai labai daug dėmesio skiriame savo būtent darbo erdvių rengimui. Tai iš tos pusės, sakykime, kad esam tech, bet tikrai daug dėmesio skiriam ir atsirinkdami partnerius, su kuriais norim dirbti ir būtent dėliodami tuos papildomus pasiūlymus žmonėm, na, kiekvienam individualiai, kas gali patikti, tai iš tos pusės stengiamės ir tą spa momentą savo klientams atiduoti. Mhm. Gerai, ir paskutinis klausimas laidos pabaigai, tai kada nugriaus Druskininkai Belarus viešbutį? Galit neatsakyti, juokauju iš tikrųjų, ar mano labiau galbūt noras jūsų palinkėjimo žmonėm, kurie arba galbūt padrasinimo, kurie galbūt galvoja ar verta ir masto, o galbūt visai komandai dar, ne, gal dar per anksti, galbūt, o vienam galbūt kažkaip tai nedrasu ir nepatogu. Kaip turbūt tokių pirmą kartą tą darančių sulaukėt ne kartą, tai vat kaip tokiam žmogui išdrįsti arba apsispręsti geriau? Taip, tai pirmas sprendimas, kuris turėtų padrasinti, tai yra kurortas, pats kaip kurortas, kuris pats iš savęs turi labai daug lobių ir dovanų. O mes kaip tech spa pabandysim jums padėti atrasti visas tas dovanas. Atvykusiems vieniems mes pažadam draugystę, pažadam, kaip sakom, geriausią draugą, būtent būnant tech spa, tai kas, kur mūsų merginos padeda ir suorganizuoja, ar ne, gali nuo... Su merginom atsargiai. nuo maitinimų iki kažkokių pramogų. Paskui neatsiginsit vyriškio. Tai mes laukiam ir vyriškių, ir ne tik vyriškių, tai va, mes pažadam, kad jeigu kažkokių kiltų, na, baisumų, nedrasumų, mes padėsim tai išspręsti. Gerai, labai gerai, fantastika. Tai kuo daugiau tokių naujų projektų apskritai Lietuvoje, ne tik Druskininkuose, tuo, manau, visi gyvensim ir darbo stogausim linksmiau ir pozityviau. Tuomet ir mintys darbinės gimsta daug geresnės ir kūrybiškesnės. Tai šiandieną pas mus laidoje buvo žavidama Tech City marketingo ir komunikacijos vadovė Goda Staršaitytė. Ačiū, Goda. Ačiū. O aš, Mantas Mikočiūnas, nekilnojamo turto brokeris ir laida Tarp keturių sienų. Šiandieną atsisveikiname, susigirdėsime po savaitės. Viso geriausia. Tarp keturių sienų. Laida Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital.